Labas vakaras, GO3 žiūrovai, sveikiname su jumis iš Prienų sporto centro, kur netrukus prasidės dar vienerios BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Rungtynėse su Utenos Juventus labai prastai startavo Neptūnas ir kol kas nekokia pradžia ir mače Prienas. Klysta Klaipėdos Neptūnas ir štai tokia rungtynė. Na, be Austino Vailį, kurį laiką teko žaisti Klaipėdos Neptūnai ir be abejo tokio. O žaidėjo netektis buvo labai sodas. Šaličius. Mestas kamuolys atgal Metrikiui ir Klaidas Metrikis. Iš trijų taškų zonos į savo. Jis netgi startinė penketą pradėjo. Klaidas į galą ir tai yra 2+1. Klaidas Metrikis šiandien apsigina prieš Mockų. Mindautas Mockus į kairę ir vėl gauna bloką nuo Vailiai. Na, labai sunkiai atkarpo šiam jaunam žaidėjui ir tuo naudojasi. Klaipėdos Neptūnas bėgdamas. Tomarkas. Šaličius gali pagrasinti krepšį ir iš trijų taškų zonas. Greita ataka. Ir puiki Klaipėdos Neptūno ataka. Nes Vailiai ją užbaigė. Puikis. Laimi šiam. Kova dėl atšokusio kamulio, gailiusi iš trijų taškų zonos ir geras metimas neprapuola nuo lentos kamuolys gynybą, kurio taiko. Klaipėdos Neptūnas, Domarkas, na, geriausias vaistas prieš taikštės. Įdomu pasižiūrėti, kaip ilgai. Klaipėdos Neptūnas nekeis savo gynybos, čia neturėjome progos to pamatyti, kadangi tiesime tie gynyboje. 5-0, dabar jau atkarpa žaidžia Neptūnas, Žilėnas Vašingtonas pataiko iš toli. Vaitkus. Randu, dabar gūsti gerai, ten gynybinę padėtį buvo be užsiimas Dominikas Domarkas, tačiau gailius. O, tik pakilo nuo suolo, bandom vis iniciatyvos, tačiau Rokas Gadiliauskas dabar susitvarko gynyboje ir labas gas žaibiškai atakoje renkasi taškus. Labai daug žaidimo 2 prieš 2 ir Girdžiūnas dabar po užtvaros metai iš 3 taškų zonas ir taip, atakuojam į Domarkas. 6 sekundės atakai. Gailius gynyboje prieš jį, Dominikas Domarkas smeigia 3 taškus labai. O tuo tarpu labas gas žaidžia, kurį laiką be tikro centro. Minimalų 1 taško pranašumą. Braunas. Ir Brendonas Braunas pataiko iš 3 taškų zonos. Beje, dideli kontrastai ir labas gas žaidėjų plius minus. Rodikliuose apie tai po šios atakos. Aizijo Osbornas 2+1. Ir va būtent Tomas Gaidamavičius ir labas gas. Ar Mindaugas Brazys ir Neptūnas. Girdžiūnas renkasi greitą tolimą metimą ir Mindaugas. Domarkas veržiasi krepšio link, gera Mailiuko Vaito gynyba. Vašingtonas šiek tiek sudvėjoja jo prasiveržimas ir krauna kamuolį iš viršaus Žilėnas. Jau mažiau negu 2 sekundės, turėsime pratesimą ar neturėsime. Oi, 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 matosi dėlą. Trūko nedaug, tačiau papildomas 5 minutės. Po pratesimo krito prieš Jonavos Ibet klubą. Girdžiūnas. Maksimaliai susireguliavo dabar pataikymą štai iš... Gailius. Iš 3 taškų zonos Deividas Gailius. Jie kontroliuoja situaciją. Deividas Gailius, Vaitui, Mineikis ir... Nesakau, kad uždaro rungtynės, tačiau pridaro. Klaipėdos ir Prienų komandos žaidėjai šiandien pranašesni. Per pratesimą buvo Klaipėdos klubo žaidėjai. Deividas Gailius deda kamuolį ant parketo ir tai yra... Jo, gestas.